vidiniai geležinkeliai pasienis. Geležinkelis kaip vanduo, vis bėga ir bėga ir tamsta medinės pakrantės, ir gervėm žolė išsilankstų, išbėga iš kranto, ruduo, per bėgius, per gatvę, per naktį, per krantą, persveręs raumuo, ir kluodamas toliau į liepų salą, žydkavių pakrantę, tada pasikeičia scena, ir bėgi nurimsta su bėgi, į tarpus pasienio ribų, plišelį, išlankstamų dundai suspiegia, tas kelias, šį kartą sausuma, kur dunda sapnai, kaip obolius bertum iš sietkos, kažkur pakeliui, raudonai, baltarusiškom kvietkom, sutūpęs karos šiltos dėmes, pasienis.